kas atsisakė netikro prestižo, iliuzijos ir netikros draugijos, kas perprato amžinybę ir atsikratė materialių geismų, kas išsivadavo iš laimės ir kančios priešybių ir kas neklystamai žino, kaip atsiduoti aukščiausiajam asmeniui, tas pasiekia amžinąją karalystę. Sąlygotame pasaulyje esančios gyvosios esybės yra amžinos fragmentinės mano dalelės. Sąlygotas gyvenimas verčia jas nuožmiai grumtis su 6 juslėmis, kurių viena yra protas. Kaip vėjas nešioja kvapus, taip gyvoji esybė, būdama materialiame pasaulyje, perneša iš vieno kūno į kitą savo įvairias gyvenimo sampratas. Taip ji gauna vienos rūšies kūną, o po to jį palieka, kad įgytų kitą. Kvailiai nesupranta, kaip gyvoji esybė gali palikti kūną ir nesuvokia, kokio tipo kūnų ji mėgaujasi, veikiama gamtos gūnų. Tačiau visa tai išmano tas, kuris turi žinojimo apšviestas akis. Atsidėję savo reikalui ir dvasiškai susivokę transcendentalistai visą tai aiškiai mato. Tačiau neišlavėjusio proto ir dvasiškai nesusivokę žmonės, net ir labai stengdamiesi, nesupras to, kas vyksta. Aš esu visų širdyse ir iš manęs ateina atmintis, žinojimas bei užmarštis. Aš esu visų vedų pažinimo objektas. Iš tikrųjų, aš Vedantos sudarytojas ir vedų žinovas. Aukščiausiasis Dievo asmuo tarė: bebaimiškumas, būties apvalymas, dvasinio žinojimo gilinimas, labdaringumas, savitvarda, aukų atnašavimas, vedų studijavimas, asketiškumas, paprastumas, prievartos atsisakymas, teisingumas, pykčio neturėjimas, atsižadėjimas, ramumas, nenoras ieškoti ydų, užuojauta visoms gyvosioms esybėms, godumo nebuvimas, geraširdiškumas, kuklumas, ryžtingumas, energingumas, atlaidumas, tvirtybė, švara, pagiežos bei šlovės siekimo neturėjimas. Šios transcendentinės savybės būdingos dievotam, dieviška prigimtimi apdovanotam žmogui. Išdidumas, pasipūtimas, tuštybė, pyktis, šiurkštumas ir neišmanimas – tai savybės, kurios būdingos demoniškos prigimties žmonėms. Transcendentinės savybės veda į išsivadavimą, o demoniškosios pavergia. Tačiau nesijaudink, nes tu gimei su dieviškomis savybėmis. Šiame pasaulyje egzistuoja 2 rūšių sukurtosios būtybės. Vienos jų dieviškos, o kitos demoniškos. Dieviškas savybės aš tau plačiai nušviečiau. Dabar paklausyk, ką aš tau papasakosiu apie demoniškasias. Demonai nežino, kas dera daryti ir kas nedera. Jiems nebūdingi nei švara, nei tinkamas elgesys, nei teisingumas. Jie sako, kad šis pasaulis nerealus, kad jis neturi jokio pagrindo ir joks dievas jo nevaldo. Jie sako, kad pasaulį pagimdė lytinis troškimas ir kad geismas vienintelė šio pasaulio priežastis. Vadovaudamiesi tokiomis išvadomis praradę save ir neturintys nuovokos, demonai atlieka piktybinius, siaubingus darbus, kurių tikslas sunaikinti pasaulį. Atradusius paguodą nepasotinamame geisme, apimtus tuštybės bei netikro prestižo, demoniškus žmonės užvaldė iliuzija,
todėl jie visuomet susigundo nešvariais darbais, susižavi tuo, kas laikina. Jie įsitikinę, kad tenkinti jusles pirmiausias žmonių civilizacijos poreikis, todėl iki pat gyvenimo pabaigos juos persekioja begaliniai rūpesčiai. Šimtų tūkstančių troškimų supančioti, apimti geismo bei pykčio, jie neleistinais būdais kaupia pinigus jusliniams malonumams. Demoniškas žmogus galvoja, jau dabar esu labai turtingas, bet įgyvendinęs savo sumanymus pralopsiu dar labiau, kiek mano sukaupta, tačiau ateityje savo turtus dar labiau padidinsiu. Jis buvo mano priešas ir aš jį nužudžiau, susidorosiu ir su kitais savo priešais. Aš esu visako viešpats, aš besimėgaujantis subjektas, aš esu tobulas, galingas ir laimingas. Aš turtingiausias žmogus, supamas kilmingų giminaičių, nėra už mane galingesnio ir laimingesnio. Aš atnašausiu aukas, teiksiu labdarą, ir taip patirsiu džiaugsmą. Šitaip neišmanimas suklaidina tokius žmonės. Įvairiausių rūpesčių kamuojami, įsipainioja iliuzijų tinkle, jie pernelyg prisiriša prie juslinių malonumų ir garma į pragarą. Patenkinti savimi begėdžiai, apgauti turtų ir netikro prestižo, jie kartais iš puikybės vien dėl akių aukoja aukas, nesilaikydami jokių taisyklių. Suklaidinti klaidingos savimonės, jėgos, pasipūtimo, geismo ir pykčio, demonai užsiplėskė pavydu aukščiausiajam Dievo asmeniui, kuris glūdi ir jų pačių ir kitų kūnuose. Piktžodžiauja prieš tikrąją religiją. Pavyduolius ir piktavalius, žemiausius iš žmonių, aš kaskart nubloškiu į materialios būties vandenyną, į įvairiausias demoniškas gyvybės rūšis. Šie žmonės nuolat gimsta tarp demoniškų gyvybės rūšių atstovų, todėl jie negali priartėti prie manęs. Palengva jie ritasi žemyn į bjauriausias gyvybės formas. Trys vartai atveria kelią į šį pragarą. Tai geismas, pyktis ir godumas. Kiekvienas sveikai mąstantis žmogus turi jų atsisakyti, nes jie veda sielą į pražūtį. Iš tų trijų pragaro vartų ištrūkęs žmogus atlieka veiksmus, kurie skatina dvasinę savivoką. Taip jis palengva pasiekia aukščiausią tikslą. Kas atmeta šventraščių nurodymus ir elgiasi vadovaudamasis savo užgaidomis, tas nepasiekia nei tobulumo, nei laimės, nei aukščiausio tikslo. Nei Žemėje, nei tarp pusdievių aukštesnėse planetų sistemose nėra nė vienos būtybės, laisvos nuo trijų gūnų, kurias pagimdė materiali gamta. Tris materialios gamtos gūnas atitinka trijų rūšių žinojimas, veikla bei jos atlikėjai. Paklausyk, aš juos apibūdinsiu. Žinojimas, kurio dėka viena nedaloma dvasinė esmė matoma visose gyvosiose esybėse, nors jos yra susiskaldžiusios į daugybę formų. Žinok, yra dorybės gūnos. Žinojimas, kurio dėka atrodo, kad skirtingose kūnuose yra kitokios gyvosios esybės. Žinok, yra aistros gūnos.
Žinojimas, dėl kurio žmogus prisiriša prie vienos veiklos rūšies, kaip visų svarbiausios, neatspindintis tiesos ir labai skurdus, pasakyta yra tamsos gunos. Veikla, kuri yra reglamentuojama ir atliekama be prisirišimo, meilės ar neapykantos, netrokštant veiklos vaisių savo, pasakyta yra dorybės gunos. Veikla atliekama su didelėmis pastangomis, patenkinti savo troškimus, kylant iš klaidingos savimonės, sakoma yra aistros gunos. Veikla atliekama iš iliuzijos ir nepaisant šventraščių nurodymų, negalvojant apie tai, kad ateityje įžada nelaisvę, prievartą ir kitiems suteiks kančias, pasakyta yra neišmanimo gunos. Kas atlieka savo pareigą, nesiedamas jos su materialios gamtos gunomis, užmiršęs klaidingą savimonę, su didžiuliu ryžtu ir įkvėpimu, kas vienodai sutinka ir sėkmę ir nesėkmę, tas, pasakyta, veikia apimtas dorybės gunos. Kas prisirišęs prie darbo ir darbo vaisių, kas trokšta jais naudotis, yra godus, visada piktavalis, nešvarus, ką blaško džiaugsmas ir liūdesys, tas, pasakyta, veikia apimtas aistros gunos. Tas, kieno visa veikla prieštarauja šventraščių priesakams, kas yra materialistiškas, užsispyręs, apgavikas, greitas įžeisti kitą, kas yra tingus, visada niūrus ir vilkinantis darbus, tas, pasakyta, yra veikėjas apimtas neišmanimo gunos. Dabar prašau paklausyk. Aš tau išsamei apibūdinsiu skirtingas intelekto ir ryžto rūšis, kurios atitinka 3 materialios gamtos gunas. Intelektas, kai žinai, ką daryti ir ko nedaryti, ko verta bijoti ir ko bijoti neverta, kas supančioja ir kas išvaduoja, yra dorybės gunos. Intelektas, neskiriantis religijos nuo bedievystės, daroma veiksmo nuo nedaromo, yra aistros gunos. Intelektas bedievystę laikantis religiją, o religija bedievystę, kuris yra pakerėtas iliuzijos ir apimtas tamsybės, bei visada krypsta klaidinga linkme, yra neišmanimo gunos. Nepalaužiamas ryžtas, kurį nuolat stiprina jogos praktika ir kuris tos praktikos dėka valdo proto, gyvybės oro bei juslių veiklą, yra dorybės gunos. Bet ryžtas, kuris skatina pasisavinti veiklos vaisius religijos, ekonomikos vystymo ar juslinių malonumų srityse, yra aistringos prigimties. Ryžtas, kuris nesiekia toliau sapnų, baimės, sielvarto, niūrumo ir iliuzijos, toks kvailas ryžtas yra neišmanimo gunos. Dabar paklausyk, ką pasakysiu apie 3 rūšių laimę, kurią džiaugiasi sąlygota siela ir dėl kurios kartais baigėsi visos jos kančios. Kas iš pradžių atrodo nuodai, o pabaigoje tarytum nektaras, ir kas pažadina žmogų dvasiniai savivokai, yra dorybės gunos laimė. Laimė, kuri patiriama juslėms susilietų su juslio objektais ir kuri pradžioje yra tarsi nektaras, bet ilgainiui virsta nuodais, pasakyta yra aistringos prigimties. Laimė, kuri akla dvasiniai savivokai, kuri nuo pradžios iki pabaigos yra apgaulė,
kuri kyla iš mieguistumo, tingumo ir iliuzijos, yra neišmanimo prigimties. Pasirinkdamas darbą pagal savo prigimtį, kiekvienas žmogus gali tapti tobulas. Dabar paklausyk, aš pasakysiu, kaip tai daroma. Dirbdamas savo darbą, žmogus gali pasiekti tobulumą, garbindamas Viešpatį, kuris yra visų būtybių pradžia ir persmelkia viską. Geriau netobulai atlikti savo pareigą, negu imtis svetimos, net jeigu ir tobulai ją atliktumei. Kaip nėra ugnies be dūmų, taip nėra pastangų be trūkumų. Todėl nereikia atsisakyti darbo, kurį lemia prigimtis, net jeigu tas darbas kupinas trūkumų. Kas yra susivaldęs ir nesusaistytas, kas abejingas materialiems malonumams, tas atsižadėjimu gali pasiekti aukščiausią tobulumą, laisvę nuo atoveikio. Išgirsk mano glaustą žinią apie tai, kaip pasiekęs šį tobulumą, elgdamasis taip, kaip nurodysiu, gali pakilti iki aukščiausio tobulumo, aukščiausio žinojimo pakopos, Brahmano. Kas apsivalė intelektu ir ryžtingai valdo protą, atsisakė juslių tenkinimo objektų, potraukio ir neapykantos, kas gyvena nuošalioje vietoje, kas mažai valgo, valdo savo kūną, protą bei kalbą, visada skendi transe ir neturi materialių prisirišimų, kas išsivadavo iš klaidingos savimonės, klaidingo noro būti stipresniu, pasipūtimo, geismo, pykčio ir noro kaupti materialius dalykus, kas atsikratė netikro nuosavybės jausmo ir yra nurimęs. Tas be abejonės yra tinkamas dvasiniai savivokai. Kas pasiekia tokią transcendentinę padėtį, tas išsyk patiria aukščiausiąjį Brahmaną ir jį užlieja džiaugsmas. Jis niekada nesisieloja, nieko netrokšta ir yra lygus visoms gyvosioms esybėms. Tokiame būvyje jis pradeda su tyru pasiaukojimu tarnauti man. Pažinti mane, aukščiausiąjį Dievo asmenį, tokį, koks aš esu, galima tik per pasiaukojimo tarnystę. Kai su pasiaukojimu tarnaudamas žmogus visiškai įsisąmonina mane, jis gali įžengti į Dievo karalystę. Visada mano globojamas tyras bhaktas, nors ir užsiema įvairiausia veikla, mano malonės dėka pasiekia amžiną ir nenykstančią buveinę. Kad ir ką darytum, pasikliauk manimi ir mano globa, taip su pasiaukojimu tarnaudamas į mane nukreipk visas mintis. Jei visada galvosi apie mane, mano malonę įveiksi visas sąlygoto gyvenimo kliūtis. Tačiau, jei negalvosi apie mane, bet vadovausiesi klaidinga savimonė, neklausydamas manęs, pražūsi. Aukščiausiasis Viešpats yra visų širdyse. Jis nurodo klajonių kelius visoms gyvosioms esybėms, kurios tūno kūne tarytum mašinoje, pagamintoje iš materialios energijos. Atsiduok jam visiškai. Jo malonę tu pasieksi transcendentinę ramybę ir aukščiausią amžiną buveinę. Šio slaptingo žinojimo nereikia atskleisti tam, kuris nėra susilaikęs, nėra man pasišventęs ir pasiaukojimu man netarnauja, o taip pat tam, kuris pavydi man.
Tam, kuris šią aukščiausią paslaptį atskleidžia baktams, tyra pasiaukojimo tarnystė užtikrinta ir galiausiai jis grįž pas mane. Nėra man šiame pasaulyje brangesnio tarno už jį ir niekada nebus.